praleidome 2 dienas viename viešbutyje, dabar važiuosime į kitą viešbutį. Ne, mintis yra tokia, kad aš nepamenu, ar aš pasakau, ar nepasakau, bet kadangi šiuo metu yra milžiniškos karščio bangos, Salt Lake City'e šiuo metu yra 40 laipsnių, tai nu, tiesiog nu, mes fiziškai negalim važiuoti tenai. Tai bandysime toliau laukti, tai pasiėmėm dar vieną viešbutį, kuris yra ženkliai pigesnis. Nu, ne ženkliai pigesnis. Kiek kainuoja? $40? $5 nakčiai kainuoja. Tai pasiėmėm 5 dienom ir tikimės, kad iki to laiko praeista karščio banga ir tada galėsime pratęsti savo kelionę. Mano skrandis ir toliau nesutinka su manimi. Kaip matote, nežinau, ar matot, nematot, bet ant lūpos iškilo pūslelinė. Tai žodžiu, byru. Toliau byru. Labai tikiuosi, kad tas 5 dienos padės atsigaut, bet... Bet optimizmas, manau, iš tikrųjų senka. Nes jau turbūt tuo 2 savaitė bus. Nu ne, dar 2 savaitės nėra, bet savaitė su puse bus kaip... Taip aš kankinuosiu su to skrandžiu ir kol kas pagerėjimo ženklaus nematau, tai tai optimizmą daug neturiu, bet kol kas nepasiduodu, kol kas laikausi. Viskas, išsikraustam iš savo viešbučio, kosmiškai karšta lauke, dar neišilo termometras, negaliu pasakyti kiek tiksliai, bet žiauriai karšta, o kol susikrovėm visus daiktus ant dviračių, tai jau šlapęs. Nu, bet gerai, kad važiuot netoli. Tik tais kažkur tai apie kiek? 1,5 km. Tai vat, tai dabar į kelią. Trumpą kelią. Love it when nobody's around. Pasiruošęs naujiem namam. I wanna call out my town, but you bite my lip, don't make a sound. I'll be down if I'm leaving without. Nu ką, atvykome į naujus namus. Šį kartą miegosime su Daine kaip išsiskyrę. Bet dviračiam vietos, tai čia mažiau. Čia reikia atsitikėti, jau nes. So give me a minute to catch my breath. Nu, tokiai tęsiasi. Praleidome viešbutyje apie 4 dienas. Realiai mano sveikata absoliučiai nepagerėjo. Tai šiandien užsirašiau į kažkokią tai privačią kliniką, kur priėmimas vien apžiūrai kainuoja $100. Pabandysim nueiti, pasakosiu, kas negerai. Pažiūrėsim, ką sakys gydytojas. Nes iš esmės 2 savaitės, kaip skrandis lipo aukštyn kojom, nieko normaliai valgyti negaliu. Tai iš esmės yra 2 opcijos. Arba padės gydytojas išrašydamas kokiu nors vaistu, arba mes keliaujam namo. Na štai, apsilankėme, patyrėme, kas yra amerikietiška medicinos sistema, vizitas $200, už tai, kad iš esmės tiesiog pasikalbėjau su sesele, pasikalbėjau su gydytoju, manęs paklausė ir tiek. Ir tai yra $200, maždaug 10 minučių vizitas. Tai va, bet iš principo išrašė antibiotikų, tai dabar eisime į vaistinę, nusipirksim 7 dienas, reikės juos gerti ir labai tikėsimės, kad jie padės. Gydytojas sakė,
yra nemaža tikimybė, kad gali padėti. Štai ir turime antibiotikus, 7 dienas, 3 tabletės per dieną. Ir kaip sakė mergaitė prie kasos, gerti arba su maistu, arba be maisto, priklausomai nuo to, ar pykina, kai valgai su maistu, ar kaip be maisto. Tai žodžiu, bandysim gydytis. Ir tikėsimės, kad išgelbės antibiotikai mūsų kelionę. Jo. Labas rytas, suraitytas visiems. Kaip matote, Algirdas yra atsigavęs. Iš tikrųjų jaučiuosi daug geriau. Praėjo dar kelios dienos. Ir šiandieną mes einame į kai ką ypatingo. Niekada gyvenime nėra tekę apsikirpti svetimoje šalyje. Bet būtent tai pabandysime padaryti šiandien. Dagnė bus už operatorių, o aš už modelį. Very untypical for a Lithuanian not to care too much about basketball. No, so I'm like that. Yeah, it's like a second religion to us. Wow. Yeah. Is there any of the players from your country that are in the NBA, do you know? Oh yeah. Is there? She'll probably know. Valančiūnas, Sabonis. She was from Missoula. Okay, yep, Montana. Yeah, and she said, if you ever come through there, you should come and stay with me. Oh, how nice. Yeah, so that's what we did, and we ended up staying with her for 10 days, maybe? Wow. One border to the furthest border, how long would it take you to drive? It's about 4 hours. Yeah. My sister lives on the kind of the eastern side of Wyoming. Not even all the way to the east, and it takes me 4.5 hours to get to her town. Oh, and that's in the same state. We got yeah. 50 of the states, yeah. You know? Yeah, that's true. But I mean, United States, square mileage-wise, is very, very big country. Oh, yeah. You know, very large. Oh, yeah. We got married in 2020. Okay. Yeah. I thought you were going to say you haven't yet, and I was like, oh, man, I'm just setting him up for disaster, man. No, we weren't very 2020, that's a rough year to do everything. Oh yeah. Na, ir kaip aš atrodau? Na, visai patrauklus vyras pasidarė. Patrauklus vyras. Biškį, jeigu dar barzdą pasiskusim. Jeigu dar būtų barzdą sutvarkę, tai tada iš viso sakyčiau, kad moterų nebeatsiginsiu, nežinočiau kur dėtis. Ja, čia jau geras experience'as, fainas. Vyriškis pirmą kartą kirpo mane vyras. Tai buvo jo, ne tik, kad pirmas kartas užsienyje kerpantis, bet ir pirmas kartas, kai kerpa vyras. Tai visai įdomu. Biškiai taip, žinai, grubiau galvą paėmą, ne kaip moteris. Bet aš sakyčiau, kad jisai labiau smulkmeniškas buvo, nes jisai kiekvieną plaukelį nuėmė ir apžiūrėjo po 2 kartus, ar tikrai yra viskas tvarkoj. Matai, kadangi aš ir Lietuvoj neinu kirptis ten, kur kainuoja 10 eurų, tai aš buvau įpratęs, kad mane smulkmeniškai apkirpa. Aš manyčiau, kad žinok, čia tave geriau apkirpa negu Lietuvoj, bet čia mano asmeninė nuomonė. Aš labai tikiuosi, kad mano kirpėja nežiūri mūsų blogų. Nu, jeigu ką kirpėja, atsiprašau. Jo, šiaip tai kainavo kirpimas $25. Jeigu dar būtų sutvarkę ir barzdą, tai būtų kainavę $15. Plius 15 prie 25. Taip, dar plius 15. Tai, jo, nu, iš esmės kaip ir brangu, bet iš kitos pusės Lietuvoje mano kirpėja paimdavo vatsoką. Per 15 dabar sudvėjojau. Man atrodo, kad 20, nes aš dar sakydavau, kad aš galiu pigiau apsikirpti. Tai va, bet žodžiu, tai sutvarkytas, pasiruošęs kelioniai ir rytoj pradedame minti.